Să fie trei harderi. O šitas tai įdomus, nežinau, kas čia vyksta. Dabar beveik nieko netikrinęs, iš karto eina į A-saitą. B-saitę, nu gal čia info kažkokia, bet pirmas išėjo į B-saitą, iš kur jis išėjo, ne? Vėl prefire'as buvo, prefire'as, prefire'as, nu hebra, sorry, nu. Jo, Monika sunku paaiškinti, kas buvo, tikrai toks once in a lifetime tipo dalykas buvo, žiauriai weird. Streamas. Jie jau endins tiesiog. O jau kaip jie giliai ją, žinokit. Einam. Trakas. Kabinau jį. Varyk. Defuzinė. Ne, tu neturėjai defuzo, senį? Na. Šauktuos klip, kebra. Spekso pastangos. Vėl šiandieno situacija puikiai apibūdina. Eik tu nahui, šiandien tiesiog, sorry, kebra, mes tiesiog negalim žaisti šiandien CS'o. Tiesiog čia impossible, kažkokį dievai, ble, tiesiog yra nusprendę. Kad šiandien aš negaliu žaisti CS'o, aš negaliu laimėti CS'o, tiesiog taškas. Visos pastangos veltui viskas, tipo, nahui daryti kažką. Sako, neblogai lošit, priešingai daug geresni. Negaliu dėja taip. Fainai sakyt, kad mes neblogai lošėm. Trūko pasirodymo iš žiūrovų. Tikrai idėja, negaliu girti labai į komandas. Nu, aš jums paleisiu Overwatch'o, aš eisiu arbatos užsidėsiu. Sako, Deividas. Matyta, bak, abi kairės šiandien, kai ne savo vietoj nuo atmazdau. Nu, bet rimti priešininkai buvo, jeigu aptart mūsų praeitą geimą. Rimta hebra lošėm. Nieko nepakomentuos. Žiauriai susižaidė, žiauriai pasiruošė, tiesiog grindina elo, belekas tipo. Bet jeigu jūs nematėt hebra, jie visi po 100 geimų turėjo, išskyrus vieną. Vienas turėjo 400, visi kiti po 100. Tai čia kaip pasakymas, jeigu aš bandyčiau jūs pridėti nuo 100 geimų, kad vis tiek, kad gali sumest su tokiais, at, po 100 geimų. Kažkokie tryharderiai. O šitas tai įdomus, nežinau, kas čia vyksta. Šiotus varo, galimai toks biški aimas. Nes jisai kūną šaudo, bet aš stebiuos, kad jisai HS gauna. Aš nemačiau, kad čia jis HS šaudytų. Bet užfiksuoti 3 HS. Nors visiškai ne HS situacijos. Nolhakas ir aimas, sako? Jis mirs, man įdomu, ar jis mirs bent kartą. Bet jis dabar veltui granatas sumėti, nieko beveik ne. Ai, ne, vienas buvo longe. Dėl to dabar va įtikrina. Mat, jeigu čia būtų buvęs HS, tai iš jūs būčiau žvengęs. Nu va, žiūrėkit, mirė. Normali situacija. Biškį pavedžiojo per sieną dabar. An jo tiesiai. Nu, per smauką. Bet čia gal tik fuksas. Nu, mremo, va čia tai nesąmonė buvo. Dabar irgi kažką suspreino tokio. Dabar beveik nieko netikrinęs, iš karto eina į A-saitą. B-saitę, nu gal čia info kažkokia, bet pirmas išėjo į B-saitą, iš kur jis išėjo, ne? Vėl prefire'as buvo, prefire'as, nu hebra, sorry, nu. Remigius sako, kad tas anaresas atsinaujinimu. Žinok, ten tik tais konsolių versijos atsinaujino, maniškis, kad tas anaresas neatsinaujino kažkodėl. O tai aš pavydžiu, kad konsolės gavo atnaujinimus, tipo to San Andreso maniškis negavo ant kompo versijos. Bele kaip volina jisai. Sorry, kebra. Tikrai, volhakas. Nežinau kiek dėl eimo, bet manau duosiu ir tą ir tą. Vėl neįžinu. Jisai atrodo, kad įjungia ir išjungia. Momentai jis tikrai atrodo švariai. Lyg ir chill, bet ne viena jau situacija, kur tikrai jis volina. Va dabar irgi šiai, ne, žiūrėkit, klyrino visą saitą. Tokiais konkrečiais, jokių dairimus, jokius kampus, niekur. Tiesiog tiesiai išėjimai. Va žiūrėkit, pasiadžestina dar šiek tiek čytus gal kažką. Galėsim duoti už AVKM reportą. Vienintelis dabar liks Bonnie Hopo, kad jisai ar kažkokių kitų additional nenaudoja. Nu, grįžo bachuriukas. 2-2 situacija. Bandė one tapint. Vien jau duoda raundų normaliai, kad gali pasižiūrėti, įsitikint.
Duodam aimą, valhaką, kitų nebuvo ir tada fokas idėjo griffingą duodam. Vien žodžiu, tiek su CS'u, kebra.